Fakto fiksacija chronometrė 2024 rugpjūčio 19 dieną, pirmadienis, su bendraminčiu atvykom į Šiaulių taip vadinamą apygardas teismą įteikti krūvos dokumentų susijusių su Mariaus reikalais. Nu va, su bendraminčiu išėjom iš tos va įstaigos čia tos, taip vadinama, Šiaulių apygardas teismo, kur įteikiam dokumentus dėl Mariaus bylos susijusiais reikalais ir gavom užvizuotus atsakymus, kad dokumentai priimti. Smulkesnė informacija, galbūt čia internetu nėra reikalo viešint. Tie, kas domisi Mariaus ir jam prikirptos bylos reikalais, visada gali rasti būdų, kaip gyvai su mumis pabendrauti ir aptartus reikalus teta, taip sakant.